Katažina, kas jūs atvedė žvaigždžių duetus? Vyras. Atėjote vyro aplankyti? Taip, atėjau aplankyti ir kartu padainuoti dar, netgi. O su kuo dainuosite? Su vyru dainuosim. Su Deividu, aišku, dainuosim kaip svečiai, na, taip pat, kažkaip. Katažina, jūs pati nenorėtumėte išbandyti savo laimės žvaigždžių duetuose? Aš apskritai esu žmogus, kuris norėtų daug ką išbandyti ir duetuose, ir galbūt kvintetuose, nežinau, ir orkestruose visur. Aš tokia mėgėja save įvairiapusiškai bandyti atskleisti, tai be abejo, mielai galbūt ateityje, jeigu pakviestu. Jeigu pakviestu, su kuo norėtumėte dalyvauti? Oi, čia geras klausimas, reikėtų pagalvoti, šiaip labai stiprų yra dainininkų ir profesionalų ir neprofesionalų, tai būtų sunku dabar pasakyti vienareikšmiškai, su kuo labiausiai norėčiau. Tai vat paliksim tą kitam sezonui. Tai gal su Deividu vis tik tais? Gal, visko gali būti.